57 skyrius. Žodis Dievui iš širdies gilumos. Viešpatie Kristau, bauginantis vardė, gyvas didystės paveikslė, neišsakomas aukštybės simbolį, neapibrieštoji galybė pasaulio išganimų vaizdė, gyvenimų apginėjau, didžiojo atilsio karalijos vartai, ramybės vieškelį, naujos, nepažįstančios liūdesių malonės priebėga, valingas esinijos visvaldi, šauksme palaimos, geros valios balsė, žodį džiaugsmingas, nemirtingumo vaistė, neapsakomos vienatinio Dievo sūnau. Kas man sunku, tas lengva tau, kas nepasiekiama man, tas skirta tau. Kas man tolima, tas artima tau. Kas paslėpta nuo manęs apgailėtino, tas atvira tau labdarybę. Kas neįvykdoma man, tas įmanoma tau. Kas neišmatuojama man, tas išmatuojama tau. Neišpasakytasai. Kas kelia neviltį man, tas tau paguoda. Kas mirtina man, tau nepavojinga. Kas man širdgėla, tau linksmybė. Kas man sunku, tau lengva. Kas man ištrinta, tau įrašyta, o galingasai. Kas mano pamesta, tavo surasta. Kas neišreiškiama man, tau paaiškinama. Kas man tamsa, tau spinduliavimas. Kas neprėpiama man, telpa į tavą į dalną. Kas man baisu, tau malonu. Kas mane verčia bėgti, tu išveji. Kas neįveikiama man, tau vienas juokas. Kas man pražūtį neša, tavo esmei nieko nereiškia. Bet tu, mielaširdingasai Dieve, visų viešpatie Kristau, ir jiems gali rasti išganimų kelią, jei panorėsi, vardan didžio šlovės savo palaimingo tėvo, vardan giliaširdės valios tavo šventos dvasios. Pažvelk į atvertas mano kalvarijas, į tą bylą, kurią širdies gelmėse bilinėjos, įsižiūrėk į genėjimus prigimties netobulumą, duok balzamo mano žaizdoms, vaistų nuo pražūties, išvaduok iš mirties daugiaveidės, parodyk kelią man suteptam, atšviežink mane įdingą, atverk vilties vartus man netikeliui, jeigu aš pasiryžau persekioti save, kaip nebūsi pats savimi labdaringu. Jeigu mano erškėtuogė tau buvo saldi, tai kiek kartų saldesnė bus nemarybė nuo tavo gyvenimo medžio. Jeigu aš savo priešams tavo užuojautą išmeldžiau, kaipgi tu, galingasai, dar labiau manęs negailėsi nesibaigiančiam pertekliui savo. Dabar pažiūrėk į savo didystę aukščiausias ir užmetęs akį į mano menkystę, priimk šią mažytę aibės nuodėmių išpažinti. Tu aplink mus visa regintis. Petrui, praminta muola, esi atleidęs, tad kaip neatleisi man, smulkiai, dulkiai. Kaip kad Dovidui esi atleidęs, bausme už nuodėmes atgailavusiam, išklausyk ir mano sielvartingąjį balsą, pilnas kantrybės, kurs rieškutėm pili savo dovanas be jokios šalystės, kaip nugalėtojas geras ir išmintingas. Nepaniekink manęs, paskutinio vergučio, gailestingas ir visa kuriantis. Įsigyk vėl mane. Nežudyk savo krauju įsigyto, savimi išpenėto, nes išganimas per tave atpirkimas, tau skiriama šlovė amžina. Amen.